Jakimavičių šeima gyveno Lietuvos-Lenkijos pasienyje. Jie leido Lukšai naudotis jų ūkiu kaip žvalgų patekimo į vakarus punktų. Kada jie okupavo Lietuvą, pradėjo persekiot visą inteligentiją, ypač mokytojus. Buvo mokytojus Lietuvoje, tai buvo autoritetas, tai buvo viskas. Jis ir kultūrinį organizavo, ir patriotinį, ir vaikus auklėjo būt žmonėm. Rusam tai komunistinė sistema nepatiko, jiems reikalinga buvo sukiršyti žmogų su žmogumi.